Butas pastatytas 2005 metais yra pačiame Vilniaus centre, daugiabučiame name Arfa. Šalia namo savivaldybė, bankai ir prekybos centrai. Butas randasi 6 aukšte. Įėjimas į laiptinę iš vidinės kiemo pusės pro užrakintas duris su magnetinė spina. Spina atrakinama kortelės pagalba. Tvarkinga laiptinė bei sumontuotas Schindler liftas. Kuris yra erdvus ir šviesus. Esame prie būto. Viskas yra harmoningai suderinta, durys, apdaila, plytelės, o štai ir būto planas. Tai yra prieškambaris bute. Jame padarytos lentynos, kurios yra atskirai apšviestos. Taip pat yra didelė spinta. Apšvietimas prieškambarėje labai įvairus ir priklauso nuo užprogramuotos scenos. Toliau pereinam į svetainę, iš kurios atsiveria fantastiškas vaizdas į miestą ir pagrindinę Vilniaus gatvę, Konstitucijos prospektą. Šita patalpa yra didžiausia bute ir sudaro apie 70 kvadratinių metrų. Sukomplektuota itališkais baldais, taip pat svetainė auga daug natūralių augalų. Nuo virtuvės ir valgomojo svetainė skiria podiumus, kitaip tariant, randasi ant pakylos. Langų uždengti įrengtos elektroromanetės, kurios sujungtos į protingo namo sistemą. Virtuvė pilnai įrengta, baldai, technika ir atskirta nuo kitos erdvės baru. Štai taip atrodo virtuvė iš svetainės pusės. Iš virtuvės pusės yra sala, kurioje yra kaitlentė ir gartraukė. Visa technika sudėta į vieną spindą. Iš virtuvės galima pereiti į valgomąją, iš kurio mes matome puikų vaizdą į miestą. Vakarieniaujant galima grožėtis kamščiais. Toliau galima pereiti į kabinetą, kuris uždaromas pačiomis tyliausiomis slenkančiomis durimis. Kabinetas labai jaukus. Darbo stalas skirtas 2 žmonėms dirbti. Skaitimai yra minkštas komplektas. Sekantis kambarys miegamasis. Jame yra televizorius, ir spinta. Prie durų sumontuotas protingo namo valdymo monitorius. Vonios kambarys yra itin erdvus. Jame yra džakuzi vonia ir dušo kabina, garinė pirtis, vandens masažai, kaskadai, stalviršis su įmontuotomis kriauklėmis tam, kad vienu metu jau galėtų naudotis 2 žmonės. Jungikliai visame bute yra sensoriniai, jungti su protingo namo sistema, nepavojingi, juose nėra aukštos įtampos. Taip vonia atrodo ryškiai apšviesta. O taip tik su įjungtom žvaigždutėm, kurios sukuria romantinę atmosferą. Tai yra pirties bei kaskado valdymo pultas. Čia parodytas antras sanmazgas, į kurį galima patekti iš prieškambario ir kuris skirtas vaikams bei svečiams. Jis yra nedidelis ir labai ryškus. Iš prieškambario yra tiesioginis įėjimas į abu vaikų kambarius, tai yra pirmas su Egipto tematika. O štai antras – jūros tematika. Bute sumontuota ir pajungta signalizacija, kolektorinė šildymo sistema su atskiru skaitliuku, elektros įtampos stabilizatorius 220 voltų, akumuliatorius avariniam elektros atsijungimo atvejui, silpnos srovės skidas, elektros skidas
ir protingo namo skydas. Molekuliarinis filtras geriamajam vandeniui, meteo stotelė. Techninė patalpa turi trapą bei gesintuvą. Visa techninė dokumentacija susekta ir yra vienoje vietoje, kas palengvina gedimų šalinimą. Laukiame jūsų. Skambinkite arba rašykite.